Vienoma sako, tavo balsas subrendęs, gerai skamba. Sprendi, aš turėjau žiauriai ploną balsą, žiauriai ilgai, aš galiu jūs paguosti, kam dar nemutavo balsas? Aš dar chore buvau, tipo, vaikystėj, mano mama spaudė. Aš turėjau patį aukščiausią, tipo, mergaitišką balsą. Ir jis man žiauriai vėlai subrendo, gal 14,5, aš žiauriai vėlai patikėkit. Tai, jeigu turit, tipo, baimės tame, nesijaudinkit, nežinau. Puš, nebolio ir viena. Man dar horo mokti atsimenu, sakė, tipo, sako, BBB, varam BBB, BBB. Sako, tipo, kadangi pasai žiauriai plonas balsas, tai žinok, nenusėp, kad pasai bus toks gan, tipo, storesnis balsas, toks fainesnis. What the fuck. Nes sako, taip jau būna su bičiais, jeigu pasai plonas, man realiai perėjo po to į, tipo, tokį storesnį. Man mutavo tik nuo 15-14 pradėjo. Šiaip, aš, kas žiūriausiai, mano aplinkoji rajone, visiems draugam mutavo 13-12. Taip, manų žiauriai buvo, tipo, sakau, žiauriai, taip, atsilikusiai mutavęs balsas, žiauriai parinaus, tipo, what the fuck, tipo. Bėgis jau, mamba. Sako, Tomas su statistika, anksčiau berniuką mutuodavo 11-12, dabar 16-17. Nu, gal ne 16-17, gal pavėlėjo, bet netikiu, kad iki tokio lygio. Kai 16, tai forisnam, gi forisnam. Varom per epsus gal kokius, davai, ja. Bomba. Bomba, bomba, kažkas paimkit bombą. Gali būt, kad nuvėlėjo, nors aš kaip tik priešingai girdėjau, kad brendimas paankstyvėjo dabar šio laikiniai pasaulyje. Kaip tik visiems anksčiau viskas ateina.